Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Šiandien laidoje matysite, kaip inovacijos transporto srityje pakeis prekių pristatymo greitį. Šiandieną komercinė siunta gali pristatyti per vieną dieną. Na, sakysite, greitis kainuoja, bet ar tikrai? Labai blogai, kaip reikia internetu laukti 2-3 dienos 4. O kaip Lietuvos vežėjai atrodo Europos kontekste? Visada atrodėme kaip pigių paslaugų tiekėjai, o dabar orientuojamės į kokybę. Sveiki, aš Jurgis Adomavičius, o jūs žiūrite laidą Inovacijų DNR. Šiandien mūsų laidos dėmesio centre – prekių pristatymo ateitis. Kokie jį laukia? Kaip su tuo gali būti susiję parduotuvėse dirbantys robotai, savavaldės transporto priemonės ar bepilotės skraidyklės prie jūsų daugiabučio lango? Jūs pažiūrite čia. Ir dėžutė atsiranda štai čia. Elektroninė prekyba – magiškas reikalas, kurio naudojimasi milijonus kartų per dieną. Tačiau kas vyksta tarp šių dviejų veiksmų? Ar jūsų neerzindavo gauta žinutė tarp 8 ir 12 valandos būti namuose, nes pristatysime jums siuntinį? O juk dar būdavo greičiausiai ir taip, kad prasidėję namuose nurodytomis valandomis to siuntinio taip ir nesulaukdavote. Ir visa tai buvo ne kažkada netmenamais laikais, o vos prieš kelis metus. Įsivaizduokite, kokios geležinės kantrybės reikėjo būti prieš kokį dešimtmetį, kai prekės laukdavome savaitėmis. Jau nekalbant apie praeitą amžių, kai pašto furgonai keliaudavo mėnesiais, o prekės netgi pradingdavo ir atsakomybės už tai niekas neprisiimdavo. Dirbtinis intelektas, robotai sandėliuose, inovatyvi prekių perkelimo technologija vis dažniau leidžia prekę gauti ne kažkurią dieną, o netgi šiandieną. Vienas puikiausių tų pavyzdžių – Amazon, kuri keičia žaidimo taisyklės visame pasaulyje ir verčia pasitempti konkurentus. Prieš keletą metų kompanija pristatymo terminą nuo 2 dienų sutrumpino iki 1. Kaip jiems tai pavyko? Prekių pristatymui Amazon kasmet išleidžia 10 milijardų dolerių. Kodėl kompanija tiek investuoja? Nes klientai tikisi, kad užsakymai iš jų bus pristatyti greitai. Todėl 2019 pabaigoje elektroninės prekybos gigantė skyrė 800 milijonų dolerių tam, kad galėtų veikti vienos dienos pristatymo paslauga. Didžioji dalis investicijų buvo skirta infrastruktūrai ir transporto išlaidoms, susijusiamis su pagreitintu pristatymu, tam, kad milijonams pirkėjų vienos dienos pristatymas taptų įprastu dalyku. Siekdama geriau kontroliuoti šį procesą ir gana didelės išlaidas, kompanija pradėjo mažinti savo priklausomybę nuo siuntų pervežimo ir pašto paslaugų tarnybų ir įsigijo 50 lėktuvų, 300 puspriekabių ir 20 tūkstančių mikroautobusų. Kompanijos atstovai giriasi, kad šioje rinkoje, norint tapti žaidėjų numeris 1, svarbiausia turi būti patenkintas klientas. Na, sakysite, greitis kainuoja, bet ar tikrai? Dar sąmokslo teorijų kūrėjai burbės, kad greitas pristatymas skatins vartotojiškumą. Ir dar bala žino ką. Pažiūrėkime, koks pristatymo terminas šiandieniniam vartotojui yra optimaliausias. Ir kas priverčia užsakymą atšaukti. Per kiek laiko jūsų nuomonė turėtų prekė atkeliauti internetu užsakytą į namus? Per 2 darbo, 1 darbo dieną. Ta pačia diena idealiai, bet šiaip 4 dienos gal. O koks pristatymas jau pagal jūs yra ilgas? Savaitė. Jeigu iš užsienio, tai savaitė 2. Jeigu Lietuvoje, tai poro dienų. O sakykit, kas pagal jūs jau yra per ilgas pristatymo laikas? Jeigu Lietuvoje, tai savaitė. O iš užsienio kiek esat pasiryžęs laukti prekės? Yra teikia laukti poro mėnesių, taip jau ilgokai, sakyčiau. Labai blogai, kaip reikia internetu laukti 2-3 dienos 4. Šiandien mūsų studija lietuviško startuolio Freidesk atstovai,
kurių sukurtas produktas iš dalies prisideda prie to, kad prekių valdymas vyktų kiek įmanoma sklandžiau. Pristatau Jums Andrew Corvill, Freidesk įkūrėją ir generalinį direktorių, bei jo dešinėje ranką, produkto vadovę Loretą Žukauskaitę. Pas mus studijoje šiandien yra ir Edmundas Daukantas, Lietuvos nacionalinės ekspeditorių asociacijos Lineka prezidentas. Andrew, kaip manote, ar Lietuvoj smulkus verslai turi šansų konkuruoti inovacijų srity su dideliais gigantais? Kas liečia Lietuvą, jinai pakankamai gražiai judėjo į priekį, sakykime, 20 metų manualiniam gyvenime. Ir paskutinius 10 metų pakankamai gražiai juda ir technologiniam gyvenime. Jeigu taip paminėti šiandieną, man tokias įmonės, kurios atrodo įsiskverbę bent savo srityse, tai, sakykime, toks startuolis kaip CG Trader arba ZT City, turbūt, kur atrodo jau B2B, tai yra verslas versle, siuntose, vietinėse, miesto pervežimuose, viskas užimta, šalia dar ateina Voltas, Boltas, Foodas ir visi kiti. Jie labai gražiai rado nišą komercinėje veikloje ir šiandieną komercinė siunta gali pristatyti per vieną dieną. Iš tikrųjų, paskutinės mylios paslauga arba vietinių pervežimų paslauga, tai yra visiems žinomos mastų ekonomikos sritis, kur konkurencijoje laimės tik tai tie, kurie gali atlikti labai daug užsakymų per trumpą laiko vienetą. Tik tai taip galės investuoti į šiuolaikiškas transporto priemonės, į šiuolaikiškas technologijas. Ir vienintelis būdas sugebėti aptarnauti didelį kiekį klientų yra skaitmenizavimas ir automatizavimas visų krovinio administravimo procesų. Jūsų irgi produktas yra inovacija, tam tikrąją prasme, supaprastinti procesai, suskaitmenizuoti, suefektyvinti, ne? Taip. Gal Jūs galit pasidalinti ir prieiti arčiau prie Jūsų produkto, kokius pavyzdžius ir kokias problemas Jūs sprendžiate? Tai pradėjome nuo to, kad klausėme savo klientų problemų. Mes savo produktą gaminame to principu, kad neprašome klientų, jog jie diktuotų, kokių tiksliai funkcijų reikia ir kaip tos funkcijos turi veikti, bet klausime, o kokia yra jūsų problema, kur stringa jūsų procesas, kaip norėtumėte efektyvinti savo procesą. Tai manau, kad mūsų sėkmės pagrindas buvo klausimas, girdėjimas klientų problemų ir gebėjimas susisteminti visus gautus duomenis. Vadinasi, išgirdę tam tikrus klientų probleminius taškus, jų pasiūlymus, mes susisteminome juos visus ir sukūrėme vieną standartinį procesą, kuris tinka daugeliu gamintojų pagal mūsų pasirinktą segmentą. Jūs sukūrėt platformą, kurios dėka yra standartizuotas krovinio pervežimo procesas, apjungiantis krovinio savininką, krovinio gavėją ir vežėją, kuris turi vežti. Ir jeigu tuo metu, tuo pervežimo metu įvyksta kažkoks konfliktas, atsiranda pretenzijos, tai jūs kaip opcija papildomai padeda tą konfliktą išspręsti, tą pretenziją susidoroti. Plus dar yra draudimas visam tam nuostoliu atsiradusiam, galimam nuostoliu kompensuoti. Teisingai? Taip, taip. Yra tokie paskaičiavimai, sako, kad maždaug suvaldyti vieną krovinį, va tą, ką jūs įvardinot visus šitus elementus, užtrunka apie vieną valandą. Jūsgi teigiat, kad jūsų platformoje, jūsų sukurtam sprendime, tą galima padaryti per 10 minučių. Žiūrėkite, dabar mus čia žiūri, išgirsta kažkokios įmonės vadovas. Va jisai dabar pasikviečia savo vadybininkus, sako, žiūrėkit, man reikia Freidesko. Ar ne? Kiek tai užtruks, kiek tai kainuos, ir ko reikės? Ar tai reikės kažkokios įrangos, ar tai reikės kažkokių sudėtingų mokymų? Kaip ta visa sistema įėjimas jūsų į įmonę vyksta? Tai šiandieną, kai vadovas arba bet kuris įmonės darbuotojas nusprendžia, kad reikia naudoti arba reikia skaitmenizuoti savo logistiką, jau šiandien jisai gali pradėti naudotis Freidesku tą pačią akimirką. Vienintelio dalyko, ko reikia, tai yra susisiekti su mumis, paskambinti mums ir pasakyti savo poreikį. Jokios įrangos nereikia pirkti, jokių licencijų, jokių diegimų nereikalauja mūsų produktas. Mūsų produktą galima rasti internetinėje erdvėje, tai yra tiesiog puslapyje, ir pradėti naudotis per 15 minučių.
Mūsų įmonės darbuotojai apmoko visus naujus klientus. Sistema yra sukurta taip, kad nereikėtų skaityti jokių ilgų instrukcijų, nereikėtų mokytis, kaip naudotis ją. Mūsų vienas klientas pasakė, klausyk, aš sakau, esu laimingas, kai aš ten Facebook'e kažką darau, arba Instagram'e, sako, jūs galit sukurti tokį sprendimą dar anksčiau prieš porą metų, reiškia, kai tik tai daug buvo pokalbių, tokį panašų tik logistikoje. Sakom, okei, padarysim. Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Aš dabar girdžiu, kad jūs atėjot ne kaip produktas, bet kaip problemos sprendimas įmonėm, ar ne, ir sprendžiat problemas. Betgi pas, ta prasme, pati logistikos grandinė labai plati ir daug elementų yra. Ir dar įmonių specifika yra. Kiek jūs dabar sau jau leidžiat, kada esat sėkmingi, turi daug klientų, leidžiat individualizuotis ir dirbti individualiai? Ar jau dabar sakot, ne, mes žinom, kaip vežti, oho, traškučius ir dabar mes einam per traškučius? Pagrindinis toks kaip iššūkis netgi buvo girdėti klientus, tačiau girdėti ne ką klientas nori, kaip klientas nori, bet labiau girdėti, kodėl jis nori. Ir čia turbūt būtų daugelis ir verslų, ir startuolių patarimas girdėti, kodėl klientas nori. Mes čia pasiskoliname vieną tokią metodiką iš IKEA'os, visi puikiai žinome IKEA, ir IKEA teigia, kad, ir jie vadina tą metodiką cost per touch, ir jie teigia, kad kiekvienas rankos prisilietimas prie parduodamos prekės pakelia tos prekės kaštus. Tai mes, vadovaudamiesi šitą logiką, padarėme tokį standartinį procesą, kad kiekvienas dalyvis to proceso labai konkrečiai žinotų, kuriuo metu jisai turi kokią informaciją paduoti, ir ta informacija, aišku, yra automatiškai sinchronizuojama visiems kitiems proceso dalyviams. Mūsų platformai kroviniai realūs, tikslus ir jie yra iš karto kaip užsakymai sugeneruojami ir nereik papildomų vėliau dokumentų siuntinėtis. Transporto sektorius yra labai svarbi mum industrija, kuri nei gali inovuotis, nei diegtis skaitmenizaciją be ekspertų. Vienas iš tokių ekspertų yra Jan Hittel, kuris daugybę metų yra pradirbęs transporto sektoriaus įmonėse. Šiuo metu yra pagrindinis Europos Sąjungos konsultantas ir didžiųjų įmonių valdybos narys, kas yra susijęs su inovacijom ir skaitmenizacija. Su Janu aš norėčiau daugiau pakalbėti apie aktualijas ir svarbą skaitmenizacijos mūsų transporto sektoriui. Hello, Jan. Labas, Jan. Hello, Jurgis. Labas, Jurgis. Could you introduce... Ar galėtumėte trumpai prisistatyti ir pasakyti, ką manote apie skaitmenizavimą? First of all. Yes, my name is Jan Hittel. I'm a Danish citizen and have been living the last... Mano vardas Jan Hittel, esu Danijos pilietis, pastaruosius 27 metus gyvenu čia Lietuvoje. Ir jau beveik 40 metų dirbu transporto industrijoje, 5-6 skirtingose pasaulio šalyse su visomis transporto rūšimis. Taigi, nepavadinčiau Lietuvos atsiliekančiais ir iki prasidedant skaitmenizavimui. Jei pažvelgtume į skaitmeninimą, aš tai visada vadinu lenktynėmis. Galima sakyti, kad skaitmenizacijos procesuose Europa mano supratimo atsilieka nuo Jungtinių Amerikos valstijų ir Kinijos. Jungtinės Amerikos valstijos buvo viena iš pirmaujančių. Galime pažvelgti į skaitmeninę logistiką tokios įmonės kaip Robinson Transport, Coyota ir XPO Logistics, kurios buvo perkeltos į Europą. Grįžkime į 2011-osius, kai Europos komisija nusprendė pradėti kovą su amerikiečiais ir kinais dėl skaitmeninimo. Ir jie iki 2025 metų vykdo skaitmenizacijos lenktynes, kur viskas, kas susijęs su logistika, bus skaitmenizuota. Nuo sunkvežimio vairuotojo iki lėktuvo dokumentų ir visų procesų jie bus prieinami žmonėms, kuriems reikia prieigos.
Kokius matote pagrindinius skaitmenizavimo transporto sektoriuje privalumus? Tai yra labai blogai. Matote visų transporto rūšių skaitmenizaciją – kelių, oro, geležinkelių ir jūrų krovinių. Kadangi krovinių gabenimas keliais yra viena didžiausių transporto sektoriaus pramonės šakų Lietuvoje. Pabandysiu šiek tiek sutelkti dėmesį į šią sritį. Taigi, apie privalumus. Lietuva yra pirmaujanti Europoje pagal tarptautinių kelių pervežimus. Bet jei Lietuva nespės su skaitmenizacija, ji praras fantastišką konkurencinį pranašumą, kurį dabar turi. Šiandien Lietuvoje yra viena stipriausių, valdanti didesnį sunkvežimių skaičių Europoje. Ir tam labai padėjo skaitmenizacija. Senų šio sektoriaus valdymo įrankius paversė naujais, gavus informaciją apie duomenis pritaikyti juos. Taigi, tai pagerins Lietuvos vežėjų galimybę palikti savo pėdsakus rinkoje. Padės jiems optimizuoti sąnaudų taupimo procesus, nes jie daug dėmesio skiria kasdieniam veiklos valdymui. Taigi, tai labai padės Lietuvos vežėjams. Taip pat matau, kad galime žengti į priekį kaip ekologišką, atnaujintą industriją. Nes per mano 25 metus čia Lietuvoje visada atrodėme kaip pigių paslaugų tiekėjai. O dabar orientuojamės į kokybę. Tai padeda Lietuvai kurti stiprios sunkvežimių rinkos lyderės įvaizdį. Jan, jūs daug konsultuojate Europos taryboje. Ar galite man pasakyti, kokie svarbiausi klausimai kyla ir kaip jie mato Lietuvą? Vienas iš svarbiausių klausimų Lietuvos atžvilgių yra susijęs su mobilumo paketais. Mobilumo paketas – kelių transporto taisyklės ir reguliavimai visoje Europoje, atlyginimo apsauga, socialinio dempingo naudojimas praktikoje, mokesčiai. Taigi, į Lietuvą visada buvo žiūrima kaip į kitas rytų Europos valstybės, kurios pažeidžia, naikina ir trikdo krovinių vežimo keliais valstybinį transporto sektorių. Dabar Europos Sąjunga nori tai pakeisti, bet tai bus labai sudėtinga. Daugiau kaip 25 metus jiems nepavyksta įgyvendinti susitarimo dėl kelių transporto. Ir jie netgi turi šalių norinčių, kad vairuotojai gautų tą patį atlyginimą, kokį moka danams. Danų vairuotojai gauna 22 eurus už valandą. Siekiama, kad Lietuvos vairuotojai taip pat gautų 22 eurus už valandą. Taigi situacija kelių transporto sektoriuje yra labai komplikuota dėl skirtingų profesinių sąjungų ir transporto rinkos vartotojų interesų. Kai bandoma išpildyti minėtus reikalavimus, visa tai didina transportavimo įkainius. Jan, vertinu jūsų ekspertiškumą. Gal galėčiau paprašyti vardinti tris svarbiausius dalykus? Kaip šiuo metu turėtume elgtis, kad transporto sektoriuje taptume labiau ekspertiški ir sėkmingesni? Matau didelį bendrą vyriausybės, asociacijų, įvairių industrijų bendradarbiavimo poreikį, kad kiekvienai sričiai būtų sukurtas skirtingų skaitmeninių sprendimų paketų pasirinkimas. Galime skirti tris blokus – vyriausybinį bloką, transporto sektoriaus programinė įranga ir verslo programinė įranga. Šiuos tris programinės įrangos tipus reikia koordinuoti. Tam reikia patirties ir suvokimo apie tai, kas vyksta ir kas nutiks. Taigi tai yra viena iš sričių, į kurią turite sutelkti dėmesį, kad išlaikytumėte Lietuvą šiame sektoriuje. Na, kai kalbame apie skaitmenizaciją kompanijose, robotų sandėliuose ir inovatyvius programinius sprendimus, visa tai atrodo taip toli nuo mūsų. Tas pats Amazon, apie kurį visi skaitome, lyg ir žavimės, tačiau ypatingos asmeninės svarbos ir naudos nepajaučiame. O jeigu duočiau pavyzdį, kuris paliestų kiekvieną iš mūsų, pavyzdžiui, medicina. Siekiant paspartinti visus įmanomus procesus medicinos srityje ir net išvengti žmogiškosios klaidos, kai kurios operacijos jau seniai atliekamos be chirurgų dalyvavimo. Taip, jūsų širdį, koja ar kraujagyslės gali operuoti robotas. Tikimasi, kad robotizuotos vaistinės taip pat gali prisidėti prie sveikatos priežiūros kokybės gerinimo. Kas yra robotizuota vaistinė?
Tai gali būti tiesiog išmaniosios lentynos ar aukštųjų technologijų rūšiavimo mašinos, gebančios atskirti medikamentus ir juos paskirstyti pagal svarbą. Tinkamai suprogramuoti robotai gali išdėlioti vaistus lentynose ar juos išduoti pacientui. Kai kuriuose mašinuose gali tilpti beveik 42 tūkstančiai medikamentų dėžučių, kurios žmogui paduodamos vos vieno mygtuko paspaudimu. Pas roboto išduodančio vaistus veikimo principas gana paprastas. Jis nuskenuoja kiekvieno medikamento brūkšninį kodą, o mašinos viduje esančios robotizuotos rankos juos vėliau išdėlioja pagal poreikį. Stebėjimo sistemos realiu laiku suteikia informaciją apie reikiamą medikamentų papildymą lentynose, tinkamas kai kurių vaistų laikymo sąlygas ir temperatūros kontrolę, ir net medikamentų galiojimo trukmę. Šios mašinos veikia net ir dingus elektros energijai. Kalbėdami apie inovacijas, ypač transporto srityje, dažnai pamirštame esminį akcentą, be kurio nevyktų jokie logistikos procesai. Tai yra pats transportas. Grindis jau plauname išmaniaisiais siurbliais, prekes užsakome išmaniaisiais įrenginiais, sandėliuose jį sukrauna robotai ir net žinutė apie atvykstančią prekę jau rašo ne vadybininkas, o automatinis chatbotas. Tačiau liūdna tai, kad prekes vis dar pristatome tais pačiais automobiliais, kurie važinėja kelis dešimtmečius. Edmundai, tai kokia ta situacija Lietuvoje su transporto priemonėm? Ar labai senais vilkikais mes čia važinėjom? Jeigu kalbėčiau dabar kažkur Briuselio komisijose, pateikčiau labai gražią statistiką, kad Lietuvos vežėjai naudoja labiausiai šiuolaikiškas, naujausias transporto priemonės. Ir tai praktiškai būtų tiesa, tol kol mes kalbėsime apie tolimųjų reisų sunkvežimius, tolimuosius reisus, rinka, kurioje Lietuvos vežėjai tikrai tapo įžymus Europoje. Antra dalis yra įdomesnė. Tų prekių, kurios vartojamos Lietuvoje, importuojamos ir eksportuojamos, daugiau kaip pusė atvyksta ne automobiliais, atvyksta geležinkelio, oro arba jūrų transportu. Ir čia prasideda procesas, kuris visam pasaulyje vadinamos paskutinės mylios paslauga, vietiniai pervežimai. Tai va šioje srityje Lietuva dėja gali pasigirti ne naujesniais kaip 10 metų sunkvežimiais. Rinka labai aktyvi, paslauga nėra brangi, atstumai maži. Ir tam, kad išsilaikyti rinkoje, dėja mūsų vežėjai naudoja ne pačias naujausias transporto priemonės. Jūs minėjote jau, kad apdoroti krovinio duomenis reikia maždaug valandos. Gerų platformų pagalba siekiama padaryti tai per 10 minučių. Kada mes pradėsime diegti inovacijas masiškai Lietuvoje, mes sužinosime, kad maksimalus laikas krovinio apdorojimui yra 45 sekundės vienam kroviniui. Tik tada mūsų ekspeditoriai taps konkurencingi ir pradės investuoti į naujausias technologijas ir naujas transporto priemonės. Vat man būtų, ir manau, kad žiūrovam būtų įdomu išgirsti daugiau apie tuos inovatyvius sprendimus šiuolaikiniuose vilkikuose, inovatyvius sprendimus šiuolaikiniai logistikoje, vat kurie verčia eiti link tų 45 sekundžių. Na, vienas iš pagrindinių tendencijų, kuri dabar yra ir kurios yra diegiamos, tai populiariai vadinama krovinių uberizacija nuo Uberio taksi versle pasirodymo rinkoje. Šalia visų kitų telemetrijos sprendimų, kūro emisijos automatinio skaičiavimo ir visų kitų technologijų, kurios gyvybiškai ir būtinai reikalingos ir jos tikrai bus diegiamos. Bet būtent šita platformomis pagrįsta krovinių valdymo technologija leis sutaupyti kiekvieną nereikalingą kilometrą važiuojančiam sunkvežimiui, sumažinti atstumą nuo krovinio paėmimo iki įteikimo taško. Kaip Jūs manot, ar yra įmanoma, kad ateity toksai sprendimas kaip Freight Desk būtų instaliuotas į inovatyvų sunkvežimį tiesiogiai, ne tik tai būtų priemonė transportuoti krovinį, bet ir būtų dar užsakymo, priėmimo ir valdymo. Ar tai realu, ar čia yra tik tai tokia svajonė? Tai neišvengiama. Technologija, kurios laukia
galbūt ne visi, bet rinka laukia ateityje. Tai tiesiog geras navigacijos prietaisas sunkvežimio kabinoje, kur vairuotojui sustojus pasikrovimo ir išsikrovimo vietoje, čia pat nurodytų sekančio sustojimo tašką, į kurį jis turi judėti tam, kad jo maršrutas būtų optimalus ir ten jo lauktų naujas užsakymas. Be jokių pokalbių telefonu, be jokių pasikeitimų žinutėmis, tiesiog automatizuotas procesas, kurį, kaip nekeista, mūsų transporto vartotojai mato kiekvieną dieną, kada jie atsisėda į taksi automobilį. Lygiai taip pat, kaip taksi vairuotojas pamato užsakymą ir tik spusteli mygtuką ekrane, kad jis tą užsakymą vykdys, lygiai taip pat tai vyks ateityje su kroviniais, su jų gabenimu ir vietiniais, ir tarptautiniais maršrutais. Visoje vakarų Europoje, Vokietijoje, Nyderlanduose, Prancūzijoje, Italijoje ryškėja tendencija, kad pradeda trūkti vilkiko vairuotojų. Jau dabar Europoje kas penkta vilkiko kabina yra laisva, o per keletą metų šis rodiklis padvigubės, stiks apie 40% tolimojo transporto vairuotojų, skelbia Tarptautinės kelių transporto sąjungos pateikta statistika. Šiuo metu vidutinis vairuotojo amžius yra 47 metai. Tad iki 2027 metų apie 40% vairuotojų išeis į pensiją. Jaunų vairuotojų iki 25 metų skaičius sudaro tik 7%. Beveik 1500 vilkikų ir 1700 puspriekabių parką valdanti Klaipėdos rajone įsikūrusi logistikos uždaroji akcinė bendrovė Vlantana su vairuotojų trūkumu susidūrė dar 2012 metais ir įsteigė vairuotojų mokymo centrą. Jame vairuoti mokėsi ar savo įgūdžius tobulino jau per 10 tūkstančių vairuotojų. Pažiūrėkime, kaip ši bendrovė gyvuoja šiandien. Vlantana buvo pirmoji logistikos kompanija Baltijos šalyse. Prieš dešimtmetį pradėjusi gabenti krovinius intermoduliniu transportu, keltais ir traukiniais. Dabar tokie pervežimai sudaro apie 33% kompanijos pervežimų ir leidžia išvengti 36 milijonų kilogramų CO2 išmetamų į orą kiekvienais metais. Siekdama išlikti konkurencinga ir sustiprinti savo pozicijas rinkoje, Vlantana renginyje viena didžiausių vakarų Lietuvoje logistikos centrų. Atnaujino savo autoparką, kuriame dabar mažiau kaip 3 metų senumo vilkikai, o vairuotojams netrukus pasiūlys apgyvendinimą naujai pastatytose apartamentuose. Čia net kur mes atvažiavom, visai netoliese yra įkurtas didžiausias motelis vairuotojam. Čia yra specialiai pasikeisti pamainom, ar čia tiesiog vystymo procese kilo tokia mintis? Statant jau buvo mintis, kad reikės padaryti didelį vairuotojams motelį, nes vairuotojai, kai grįžta čia į bazę, jie užsuka trumpam, jie čia gali miegoti ir vilkikę pagal sutarimą, bet motelis yra motelis, ten gali ir pasimankštinti, ir pasivaikščioti, ir valgyti pasidaryti normaliai kaip žmogus. Tai tikslas yra tas kokybiškas darbo sąlygas užtikrinti. Nepaisant dedamų pastangų, vairavimo mokymo centro socialinės integracijos atvykusiems iš užsienio ir šiuolaikinių darbo priemonių vairuotojų trūkumas vis dar išlieka viena iš esminių problemų. Tomai, dabar Uberis, Voltas, Boltas ir visi kiti pritraukė daugybę jaunų žmonių ir ne tik tai vaikinų, bet ir merginos važiuoja tenai, ar ne? Ar nereikėtų dėti daugiau pastangų į inovacijas, kad ir ta kabina taptų labiau inovatyvesnė, tai nu, kažkada tai taksistų nebuvo populiaru ir dabar visi važiuoja? Irgi tiesa yra. Dėliojam, iš tikrųjų mes lietuvaičių, sakykim, paskutiniu metu gaunam vis daugiau, bet tai yra vis tiek dar vienetai. Prie mūsų tūkstantinio parko tai yra dar labai mažai. Gėris turbūt skamba tas, kad visgi ateina pavardės, kurios mums jau yra žinomas, tai arba dar esami vairuotojai, arba buvę jau vairuotojai, bet užaugę sūnus, nori vairuoti. Iš tikrųjų, tas naujas kabinas, jie sėda mielai, tos mašinas, ar mano Mercedesas, ar Mercedesas vilkikas, jis kabinai absoliučiai toks pats. Tai plus dar komfortiškesnė sėdynė. Vlantana vadovas atviras. Jo kompanijos tikslas ne tik paimti ir laiku pristatyti krovinį,
o tapti visa logistikos grandinė, aptarnaujančia kompanija, kuri teikia kompleksinę sandėliavimo, transportavimo ir pristatymo paslaugas. Todėl inovacijos jiems gyvybiškai svarbios. Yra daug automatizavimo, klientai gali netgi patys stebėti mūsų mašinas, tiek kelyje, tiek komunikuoti su vairuotoju. Plius daug investavom į vairuotojų pamokymą, mokymas daryti sudėtingų krovinių pervežimų, kompleksinių pervežimų. Tai yra vat, vienas iš tų bruožų, kuriuos Fontana turi, yra unikalų sprendiniai, unikaliai pritaikyti klientams. Didelė kompanija, bet vis tiek individualiai prisitaikote prie klientų. Taip. Turint tokį didelį ūkį, tikriausiai yra begalė sprendimų, priimtų dirbti efektyviai ir pelningai, ar ne? Gal yra kažkokios tai vietos, kur galėtum papasakoti? Okay, taip, yra tų inovacijų padaryta, kurios leidžia tiek procesus valdyti efektyviai teritorijoje, ar ne? Yra tiek instrumentai padaryti, kurie užtikrina produkto saugumą, nes Europoje nuvažinėti ir Lietuvoje lygiai tas pats, ar ne? Kur labai svarbu, kad produktas būtų saugus ir tu žinotum, kad jis yra saugus. Ir trečias yra, kad dirbtum, reiškia, ekologiškai. Tai ką tikrai pamatysim mūsų inovaciją, kuri mūsų pačių sukurta, mūsų pačių, reiškia, ir patentuota ir Europoje. Tai yra elektroninė spina, kuri pilnai atsidaroma yra tik centralizuota iš ofiso. Vairuotojas, klientas ar vagis prie jos prieiti negali. Tai yra neįmanoma jas fiziškai atidaryti. Tai yra ant vilkiko. Jinai yra puspriekabiai. Puspriekabiai. Ten, kur yra sudėtos prekės, mes turime savo ypatingai brangių krovinių, kurie tikrai brangus, turime stebėjimo naktį, kiaurą naktį, yra kontroliuojama, yra aliarmo sistemos ir jau kažkas iš karto yra inicijuojama saugumas bet kur Europoje, kad per valandą laiko yra pilnai sulėkę instancijos ir tą krovinį pilnai apsaugoja, skaitant aišku žmogų. Kitas dalykas, į ką labai orientuojamės, tai yra darbuotojų saugumas, tai ką pamatysite ir netolimo ateityje, tai yra kad kuo mažiau sudėtingus procesus atlikti kuo saugiau, reiškia, kad būtų paprasta darbuotojui, kuris turi įlipti, išlipti iš puspriekabės, kad šitų procesų išvis eliminuoti, kiek tai yra įmanoma, ar ne? Kompanijos planuose LNG suskystintomis gamtinėmis dujomis varomų vilkikų parko plėtra ir CNG suslėgtų gamtinių dujų degalinė. Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Gerbiamas prezidente, tai kokiais tempais Lietuvoj vyksta transporto skaitmenizacija? Labai sunku surasti transporto įmonę Lietuvoje, kuri neturėtų transporto valdymo sistemos, geresnės, blogesnės, pažangios ar nepaprastai inovatyvios. Mus stabdo šiek tiek ir mūsų galingoji Europos Sąjunga, kuri nespėja priiminėti įstatymų reikalingų leisti skaitmenizuoti transporto sektorių. Kaip ir visi normalūs žmonės, kartais stabdome save mes patys. Na, o didžiausias stabdis yra įžymus kiekvienos įmonės buhalteris, kuris vis tiek, kiek skaitmenos nepamatytų, bet jam paduokite sąskaitą ir krovinio dokumentus popierinius ir pageidautinų originalus, nors niekas nežino, ką tai reiškia šiais laikais. Dar vienas labai didelis spaudimas, tai yra alternatyvus kuras vilkikam. Vieno iš lyderiaujančių kuro kortelio operatorių UAB DKV Euroservice Balticum direktorius Artūras Michajenko sako, kad alternatyvūs degalai neišvengiama tolimojo pervežimo transporto priemonių ateitis. Tačiau dabar naudojimo dizelino iš rinkos greitų metu dar neišstums.
Kadangi Europos Sąjungos ir ne tik Europos Sąjungos, bet matyti ir viso pasaulio šiandieninis tikslas yra CO2 mažinimas, tai labai natūralu, kad vilkikų gamintojai patiria spaudimą gaminti kuo ekologiškesnius vilkikus. Matyt, kad vidaus degimo variklis dar kurį laiką bus pagrindinė vilkikų, reiškia, varomoji jėga, bet atsiranda vis daugiau ir daugiau gamintojų ir produktų, kurie pristato įvairius sprendimus, pradedant nuo jau matyt tradiciškų tapusių suskystintųjų gamtinių dujų varomų vilkikų, taip vadinami LNG arba SNG, atsiranda ir jau veikiantis neprototipiniai vilkikai varomi vandeniliu, ypač man atrodo, kad Pietų Korėjos gamintojas Hyundai. Vat, taip pat atsiranda nišiniai produktai su elektra varomų vilkikų, reiškia, projektais. Tarkim, minėjau, kad Vokietijoje autostradoje 5 yra Scania pristatė pilotinį projektą, kur vilkikai, galbūt labiau netgi panašus tokius elektrotraukinius, važiuoja su ragais ir varomi elektros energiją. Tai palaipsniui atsiras vis daugiau ir daugiau sprendimų. Bet jeigu žiūrėt šiandien į tą pagal principą višta ar kiaušinis, ne, tai labiausiai išvystytas Europoje yra vis tik tai suskystintų gamtinių dujų tinklas, todėl įmonės, transporto įmonės, ypač tolimųjų pervežimų, drįsta vis labiau ir labiau investuoti į šitos technologijos vilkikus. Kalbant atvirai, aš tikrai nemanau, kad dizeliną kaip energijos šaltinį vilkikuose reikėtų laidot greitų metų, vien dėl to, kad nu, tiesiog įsivaizdavimui jo mūsų tinkle, tarkim DKV šiai dienai yra virš 60 tūkstančių degalinių, kurios prekiauja dizelinu ir kol kas tik tai apie 170 degalinių, kurios gali pasiūlyti suskystintų gamtinių dujų produktą. Tai investicijos į tokias degalines arba pritaikymas esamų degalinių suskystintų gamtinių dujų prekyboj yra pakankamai didelės. Vidutiniai skaičiavimas kalbama, kad vienos degalinės pastatymas arba pritaikymas kainuoja apie 1 milijoną eurų. Tai galima įsivaizduoti, kad tol, kol nebus kritinės masės vilkikų Europos rinkoje, tol tokių degalinių irgi neatsiras daug. Ne? Tai šiuo momentu, mano akimis žiūrint, mes tikrai dar turėsime pakankamai ilgą laiką, bent, aš galvoju, dešimtmetį, per kurį dizelinas tikrai gyvuos. Labiau virsmą mes turėsime arba tų vadinamų mikroautobusų, venų segmente, arba paprasčiausių privačių asmenų arba kompanijos automobilių segmente, kur elektriukai, mano akimis žiūrint, jau po kelių metų gali sudaryti pakankamai didelę kritinę masę automobilių. Rinkoje jau gyvuoja sėkmingai antrus metus. Ką galit pasakyti apie besikeičiančius vartotojo poreikius? Klientai mūsų vis daugiau prašo one click delivery, kaip Amazon teikia one click buy. Taip mūsų klientai tikisi, kad jeigu yra pardavimas jau padarytas ir jų verslo valdymo sistemose jis yra registruotas, tai transporto produktas, na, logistikos valdymo produktas turėtų gebėti jau suformuoti transportavimo užsakymą be jokių pastangų. Tai vadinasi, logistikos vadybininkas neturėtų eiti į atskirą įrankį ir formuoti transportavimo užsakymą. Vienas iš Freidesk klientų – Birštono mineraliniai vandenys. Pažiūrėkime, ką jie mano apie šią skaitmeninę platformą, jungiančią krovinių siuntėjus ir vežėjus. Su Freidesk sistema pradėjome dirbti prieš 2 metus, kuomet padaugėjo užsakymų iš užsienio ir transporto srautą didėjo, tapo jį ganėtinai sudėtinga suvaldyti, nes bendraudome įvairiais būdais, SMS žinutėmis, telefonas skambučiais, e-mailais ir klaidų tikimybė didėjo, netgi porą kartų esame pavėlavę pristatyti užsakymus, būtent dėl tos miskomunikacijos. Tada pamatėme, kad yra poreikis ieškoti sistemos, kuri viską apjungtų ir pamatėme Freidesk. Šioje sistemoje galima stebėti viską vienoje vietoje, užsakymo pateikimą, transportininkų pasiūlymus, vėliau jau stebėti išvežimą ir ten būtent yra ir galimi ir visi vežėjų dokumentai. Tai pradėjus naudoti šią sistemą, tikrai darbas palengvėjo,
džiaugiasi darbuotojas, kad viską mato vienoje vietoje, netgi jeigu turi klausimų vežėjams, gali tenai jums ir parašyti. Mes iš vadovybės pusės labai džiaugiamės, nes gaunam kiekvieną mėnesį ataskaitos, kur matom, kiek buvo reisų padaryta, kokios kainos buvo pasirinktos, kurie vežėjai dažniausiai mums vežė, bei kita visa naudinga statistika. Jau kai klientai pradeda girti jūsų sukurtą produktą, tai atrodo, paimtum, sudėtum rankas ir lauktum to pelno. Bet aš girdžiu, kad pas jūs yra ambicijų. Galit papasakot keli metam į priekį, kas laukia Freidesko? Mes šiandien matome pakankamai didelę rinką Europoje. Tikrai reikia įmonėm, kaip minėjau, skaitmeninių, automatizuotų sprendimų. Rinka yra kosminė, rinka yra net ne milijardinė, jinai yra trilijardinė. Ir šitoj vietoj, na, turbūt 10 metų, tai tikrai bus darbo labai labai daug, bet, na, vėlgi, kaip minėjau, čia toks kaip požiūrio mąstymas, kad mes dar tokį juoką turim, tai kada mes jau tą produktą baigsim čia tobulinti, tai toks buvo labai fainas atsakymas, kad, na, niekada, nes rinka keičiasi, poreikiai keičiasi ir tu turi būti adaptatyvus ir prisitaikyti prie kliento. Klientas yra valdovas, klientas yra ne karalius, klientas yra dievas, taip sako japonai. Taigi grįžtame prie mūsų laidos pradžioje parodyto jūsų judesio pelyte. Įdėti prekę į krepšelį. Jau pagalvojote, kas ją jums atveš? O gal automobilis atskraidins iki pat namų? Gyvename technikos revoliucijos amžiuje, kai turime tai, apie ką net nedrįsome pasvajoti būdami vaikai. Dėkoju savo laidos svečiams, kad sutiko atvykti į vidaus kartodromę Vilniuje Kartlandas Elektrokart įrengtą mūsų studiją ir pasidalino savo patirtimi, kaip galima prisidėti prie inovacijų diegimo transporto sektoriuje. Iki pasimatymo kitose laidose. Įgyvendinti pokyčius lengviau. Efektyvumas, skaitmenizacija, tvarumas. Transporto inovacijų asociacija.